Trumpai keli klausimai. Paaiškink, kad kadangi negalėjom mes teismo salėje nieko įsirašyti, kaip įvyko avarija iš tiesų ir jaučiant savo kaltę? Jokios avarijos nevyko, jokios kaltės aš nejaučiu, jūs puikiai sėdėjote visi teismo posėdžio metu ir girdėjote, kad ir kita pusė jokių pretenzijų man neturi, nes iš tikrųjų nieko nebuvo, paprasčiausia kvaila susiklosčiusi situacija. Pasirodo, kad popieriukai kartais mums labai labai svarbus ir reikalingi būtent ir šitoje situacijoje. Ir aš visiškai nejaučiu jokios savo kaltės, nes jūs girdėjote ir teismo posėdžio metu kitoji pusė pasakė, kad jis pirmiausia priėjo prie manęs ir paklausė, ar aš neturiu jokių pretenzijų. Jeigu aš nesijaučiu kalta, aš niekados neįsiu ir neklausiu, ar jūs turite pretenzijų ar ne. Tai tas žmogus iš dalies šiek tiek pripažino ir savo kaltę. O kaip buvo su tavo darbėtų iš tiesų? Tuo metu buvo matęs, kad jis įbrėžtas, sulaužytas? Jis nei įbrėžtas, nei sulaužytas, nes policininkai sekančią dieną žiūrėjo tą veidrodėlį, jokio įbrėžimo, jokio sulankstimo, absoliučiai nieko nėra. Galim ir dabar nuėti pasižiūrėti. O tas kitas automobilis, jisai vairuotojas neprašė jam atlyginti už sudaužytą veidrodį? Jokių būdų neprašė, jūs ir šiandien teismai girdėjo, ką jis sakė, kad jis pirmiausia manęs paklausė. O ne Živilė, ar neturit man pretenzijų, jūs taip sakė, nes mes iškart su juo susipažinom, vardas. Iškart su juo kalbėjom ir mes su juo kalbėjom daugiau nei 2 minutes. O jūs minėjot, kad girdėjot siaubingą garsą, tai vis tiek kažkokios pasekmės turėjo būti to susidūrimo? Tai siaubingas garsas buvo ir ponas Boleslavas tą patį pripažino, kad aš iš tikrųjų į dešinę pusę, stipriai vairą pasukau į dešinę pusę ir aš su dešiniu ratu stipriai užvažiavau ant sniego pusnės, kuri buvo labai kieta. Ta diena buvo siaubingos eismo sąlygos. O kaip pačią situaciją galėtumėt įvertinti trumpai, kai žmogus sako, kad tarkim, neturi pretenzijų, jums išvažiavus kviečia policija, vat, nu, kas čia dabar įvyko? Taigi jūs buvote, girdėjot, ką jis pasakė, jam vadybininkas pasakė išsikviesti policininkus, o jis būtų net nekvietęs. Pasirodo, mums būtų užtekę ant kardoninės dėžutės galbūt pasirašyti, kad mes vienas kitam pretenzijų neturim ir nieko nebūtų buvę, o čia dabar. O kaip vertinat policijos darbą, kuri tokioje situacijoje iškėlė bylą ir perdavė ją į teismą? Policininkai dirba savo darbą, aš neturiu kompetencijos vertinti jo darbą. Ačiū.